Kiek laiko būtina išlaikyti pieninės karves pagal 2023-2027 metų laikotarpio taisyklės, norint gauti susietąją paramą? Siekiant gauti susietąją paramą už pieninės karves, jas būtina nepertraukiamai išlaikyti valdoje nuo einamųjų metų gegužės 1 dienos iki birželio 30 dienos imtinai. Susietoji parama už pieninės karves gali būti mokama už ūkinių gyvūnų registre įregistruotas valdos valdytojo ar partnerių vardu pieninės karves. Daugiau informacijos rasite mūsų interneto svetainėje, taip pat kviečiame sekti ir prenumeruoti Nacionalinės mokėjimo agentūros naujienas socialinių tinklų Facebook, LinkedIn ir YouTube paskyrose.